Sveiki žinių radijo klausytojai, čia laida pasiaiškinam, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Ar laidojame mintį turėti Lietuvos oro linijas? Šią temą diskutuosim susisiekimo ministrui Mariui Skuodžiui, užsiminus, jog Lietuva domisi galimybėmis įsigyti Latvijos skrydžių bendrovės Air Baltic akcijų. Verslas tokią idėją sveikina, bet ar tai vienintelė išeitis nelikti izoliuotiems nuo svarbiausių krypčių pasaulyje? Mes apie tai ir pasikalbėsime. Mūsų pašnekovas yra Nacionalinės aviacijos asociacijos Lavija valdybos pirmininkas Aleksandras Nemunaitis. Sveiki. Sveiki. Tai galbūt pradėkim nuo to, kad Lietuva yra turėjusi savo oro linijų ir tos istorijos nebuvo labai sėkmingos, jos yra dvi ir abi dvi baigėsi skolomis bankrotais. Ar tai yra pamokos, kad trečią kartą geriau per tą pačią upę ir nebebristi? Aš, kas dirba versle, tai iš tikrųjų tokie dalykai negazina. Taip, iš kiekvieno bankroto netgi galima pasimokyti. Taip mes turėjome istoriją, bet daug kas pasikeitė ir laidoti tos idėjos turėti savo nacionalinės avialinijas gal ir nereikėtų, tik paprasčiausiai yra skirtingi modeliai dabar, kaip gali būti organizuojamos tos nacionalinės avialinijos. Turime pavyzdžių, kai net neturint savo lėktuvų, galima organizuoti ir turėti savo nacionalinį vežėją. O koks variantas tuomet jūsų nuomonė atrodytų geriausias Lietuvai? Man atrodo, Lietuva pradėjo tą dalyką ir jisai vystomas, galbūt ir galbūt labiau vystomas, bet tai yra, tarp kitko, ir Estai, Nordika, vežėjas irgi eina link to, kad neturėt savo lėktuvo, tiesiog naudotą vadinamą vetlyzą, tai reiškia, ta, kur lizinguojamas lėktuvas kartu su įgula ir atliekami jų numatyti šaliai svarbus skrydžiai. Tai Lietuva turi jau geros patirties, kalbu apie skrydžius, jau kurie jau vyksta šiek tiek daugiau negu 4 metus į London City. Tai jeigu neklystų, ekonomikos ministerijos buvo iniciatyva, kuri pasiteisino, yra viešos ataskaitos apie tai, kiek tai naudos atnešė Lietuvai ir tos investicijos į konkretų šitų skrydį. Vėlgi mes dažniausiai kalbam apie atvykstamą į turizmą arba verslo turizmą, kad ne tik lietuvaičiams būtų patogu kažkur išskristi, ne, nes čia jau paskui įsijungia tada tie komerciniai operatoriai, bet tai, kas Lietuvai svarbu, tai yra dažniausiai atvykstamasis turizmas ir verslo turizmas. Tai šitas dalykas, man atrodo, Investuok Lietuva yra darius ataskaitas ir tai yra labai pasiteisino ir netgi nuspręsta pratesti šitą skrydį. Priedo yra dar programa, kur dabar vėlgi trišalė sutartis tarp ekonomikos ministerijos, susisiekimo ministerijos ir Vilniaus miesto savivaldybės, pagal kurią dotuojami dar, nustatyti dar 27 kryptis, kur Lietuvai svarbios ir man atrodo pradeda jie dabar nuo 4. Kur irgi skirti pinigai, vat būtent, kad mes pasirenkam, bus viešas konkursas, tenderis, ten laimės, kas laimės, bet vat mums eilė metų, reiškia, bus užtikrinami skrydžiai ten, kur mes manome, kad mums reikalinga ir tai, ko nepadaro paprasti komerciniai vežėjai. Jūs kalbate apie skrydžių skatinimo, tą programą vadinamąją, pagal kurią praeitais metais, kiek teko matyti, ministra Armonaitė vis kalbėdavo, kad 2 milijonai buvo skirti, o šiais metais štai su likščia sutartim išeina taip, kad iki 10 milijonų. Ar čia yra normali, pakankama suma, ar gerokai per maža, ar tai ir yra tik 4 skriptims, kaip tą sumą įvertinti ir kokia jinai būtų adekvati tuomet? Aš manau, kad kiek jie turėjo pinigų, tiek ir skirta. Aš atvirkščiai netgi šiek tiek maloniai nustebęs, kad šitą programą vystoma. Turbūt iš tikrųjų nemažai kam reikia ir įrodyti, kad tai yra. Tai va, tas bandomasis skrydis su London City, jis tai įrodė liktais, dabar jinai vystoma. Tai šitam etape aš manau, kad tai yra pakankamai padori suma. Mes galime toliau žmonėms įrodinėti, kad tai yra reikalinga. Jeigu kažkam reikalinga Lietuvos avialinijos, mes ir dabar jau per tą tenderį galim paprašyti, kad būtent ant tų krypčių būtų net, nežinau, Lituanika užrašyta, perklijuot lėktuvą naujais lipdukais neužima tikrai daug laiko, tai jeigu kažkam reikia vat, to pavadinimo arba pasakyti, kad mes turim, tai vat, galėtų būti vienas maršrutas tas London City, dar 4 dabar jau pasirinkti susisiekimo ministerijos ir viskas, mes galim sakyti, kad mes turim savo avialinijas, kuriam skiriam pinigų ir taip toliau. Taip, tai nebus visiškai tos tikros, labiau tokios virtualios, ar ne, bet net su Lietuvos vėliavėlėm ir lipdukais tas galės jau vykti, galim skraidyti.
Taip, tai sulig kiekvienos valdžios pasikeitimu vis būna tas klausimas susisiekimo ministrams, ką galvoja dėl metro, dėl avialinijų ir net tiek seniai pats Marius Kuodis, susisiekimo ministras, buvo kalbėjęs apie tą kitokį dar variantą, kad jisai sutiktų, kad Lietuva turėtų tokias avialinijas, jeigu 50% už tai užmestų verslas. Šitą idėją lyginant su skrydžių skatinimo programa, kokie čia būtų tuomet pranašumai, trūkumai, reikėtų taip, nereikėtų. Ar Lietuvos verslas matytų tą galimybę štai šitaip prisidėti? Aš manau, kad jeigu Lietuvos verslas matytų, tai jis jau tą ir būtų padaręs, nes ar Lietuvogi turim, tarp, na, kažkiek avialinijų, kurios taip vėlgi daro ir tiesioginius skrydžius, ir gal nežinau, neminėsiu pavadinimų, bet tikrai turim, kurie atlieka ir tiesioginius skrydžius, tos čarterius vadinamos, ir nemaža dalis Lietuvo veikiančių įmonių, kurios turi lėktuvų, o Lietuva turi maždaug apie 250 lėktuvų, bet vat jie pasirinko atvirkščiai tą verslo modelį, kai jie skolina kitoms avialinijoms savo lėktuvus. Ir patys vat neužsiema to skrydžio organizavimu, parduodant bilietus ir taip toliau, nes tai yra pakankamai verslas, kurio marža yra pakankamai maža, arba neretai tos pačios avialinijos dirba į nuostolį. Atsakant į jūsų klausimą, 50-50 tai yra iš jūs, bet kokiam versle tai yra pakankamai pavojinga schema, kur neaišku, kas tada priims galutinius sprendimus. Ar ne verslą priversti tuomet vykdyti ekonomiškai nepagristus skrydžius, nu, būtų irgi pakankamai pavojinga, ar ne? O, reiškia, iš valstybinių institucijų atvirkščiai būtų noras turbūt, gali skirtis nuomonę, kas Lietuvai yra iš tikrųjų svarbu. Verslas galbūt tada žiūrės iš tikrųjų tą komercinę pusę tik tai, kad kažką išvežt. Galime tada atviršiai galvoti apie tai, kad kaip lietuvančius išvežt. Iš valstybės pusės atviršiai, lygtais atvykstamasis turizmas, kuris mažo to, kad sugeneruoja tą srautą, bet lygiai taip pat sukuria darbo vietas turizmo sektoriui ir ne tik. Tačiau ten skaičiuojam, kad paprastai netgi viena aviacijos vieta sukuria apie 5-6 dar šalia darbo vietų. Tai vat iš tikrųjų ten automobilių nuoma, turizmas, muziejai, restoranai, restoranų verslas, tarp kitų irgi. Tai valstybės pozicija gali šiek tiek skirtis nuo verslo. Tai aš nežinau, šito vietoje reikėtų arba galbūt tada proporciją kitą numatyti, arba visgi iš tikrųjų tada turi būti pakankamai aiškiai žinot, ko nori valstybė ir tada žiūrėti, ar verslas girdi, ar sutinka, bet būtent tai vat tokia strategija pasirinkti. O ar mūsų aviacijos verslas būtų pasiruošęs tam, kad štai staiga atsirastų tas sprendimas, ai, nu bandom trečią kartą, turėkim savo oro linijas, ar mes turim pakankamai specialistų ir visą kitą, kad, na, galėtumėm iš naujo vėl tai pradėti? Kas liečia specialistus, tikrai turime, kaip ir minėjau, tai reiškia, jeigu Lietuvė turi va, tos 250 lėktuvų, tai reiškia, atitinkamai turi tiek administracinį aparatą pakankamai didelį, tiek pilotų užtektinai, nes paprastai skaičiuojam, kad apie 10 pilotų vienam lėktuvui, reiškia, nebūtinai lietuviai, ar ne, bet kadangi tie lėktuvai skraido po visą pasaulį, tai patirties tikrai yra. Lietuvos įmonės, kurios dirba aviacijos versle, yra net ir pasaulyje žinomos. Techninio aptarnavimo bazės irgi čia yra, tos mes tikrai galėtume tą užtikrinti, bet vat, grįžtant prie to, kiek tai ekonomiškai apsimoka. Ir kai aš žmogus iš verslo, tai aš sakyčiau, kad atvirkščiai, kad jeigu jau tai būtų apsimokėtų, tai verslas jau ir būtų tą padaręs. Tai tada vat vėl turbūt dovanokit, bet būsiu priverstas pakartoti tą patį, kad reikia tada žinoti iš tikrųjų. Turbūt, kai valstybė kalba apie tai, kad jai reikia pasiekiamumo, čia turbūt visi mes sutarsim, kad taip, mes suinteresuoti visi, kad tas Lietuvos pasiekiamumas gerėtų. Čia tik dabar kalbam apie modelį, turbūt, ar ne. Ar tai turi padaryti kažkoks komercinis žaidėjas, ar tai visgi turi būti valstybės įsikišimas. Ir kai kalbam apie nacionalinės avialinės, bendraja prasme, ir apie kitų šalių patirtį, tai visgi tuomet yra valstybė ta, kuri diktuoja ir sako, kas jai yra svarbu. Ir neretai tai būtent yra dotuojamas per skirtingas programas, tas dalykas, ir tuomet jau tie vežėjai, jie tada turi kažkiek to savo ekonominės naudos, o tą skirtumą tam, kad jie nebūtų nuostolingi, padengia valstybė. Tai turėtų labai aiškiai būti vizija iš valstybės, ką jinai nori nuveikti, ir tada žiūrėti, ar komercinis žaidėjas kažkoks gali atliepti tuos poreikius. Ir jis bus tikras, kad šitas verslas
nu, bus bent kažkiek pelningas. Na ir ta vizija, kurią mes dabar taip neseniai ir išgirdome iš susisiekimo ministro, apie jo du pokalbius su Latvijos susisiekimo ministru, apie tai, kad galbūt Lietuva štai galėtų įsigyti akcijų iš Air Baltic, Latvijos oro linijų. Kaip jums ši naujiena pasirodė? Aš kažkiek apie ją esu girdėjęs, nes teko dalyvauti prieš porą mėnesių Rygos aviacijos forume, tai jau tada matėsi, kad Air Baltic linkęs dalintis akcijomis, ta prasme, pabandyti pritraukti investuotojų. Jie turi įsipareigojimą pakankamai didelį finansinį gražint Latvijos vyriausybei virš 400 milijonų eurų. Tai vienas dalykas, lygiai taip pat jie neslepia, jie, tai yra vieša informacija, kad jie pasisamdė ekspertus, kurie galimai jiems padeda padaryti taip vadinamą IPO, tai yra viešą akcijų išplatinimą, pagal kurį ten tada galėtų dalyvauti instituciniai investuotojai kaip pensiniai fondai ir kiti fondai, arba net bet kokie fiziniai asmenys, bet smarkiai galbūt paprasčiau pabandyti parduoti tą dalį akcijų tiesiogiai. Tai tada taip pusiau jokiais, pusiau rimtai užsiminė tiek Air Baltic vadovas, tiek susiekimo viceministras Latvijos. Tiek aš dabar jau matau, kad yra visgi kreipimasis ir oficialus iš Latvijos vyriausybės, ar ten susiekimo ministerijos jo atitinkamos, į Lietuvos susiekimo ministeriją. Ir tada, jeigu reikėtų traktuoti, tai taip, komunikacija iš mūsų susiekimo ministerijos yra tokia, kokia jinai turi būti. Jie gavo kreipimas, nu, jie privalo svarstyti, vėlgi, nu, čia draugiško šalies vyriausybė kreipiasi su pasiūlymu, tai be abejo svarsto. Labai gaila, kad mes nežinom detalių, mes net nežinom, kokią dalį mums siūlo įsigyti, iš tikrųjų, ar mes kažkas spręsim, ar mes būtume tik mažas akcininkas, kuris vat, padeda, vėlgi tada sekantis klausimai, kiek mes galėsim tada įtakoti mums reikalingas, va tai, ką mes ką tik pašnekėjom net su verslu, tai kiek mes galėsime susitarti tarp kelių valstybių. Mesgi turim kelis ir dabar tarp valstybinius projektus, kur pakankamai sunkoka mums sekia susitarti, kad ir dėl tos pačios Rail Baltikos.